Anykščių Švento Aleksandro Neviškio parapija - viena iš Visagino stačiatikių dekanato parapijų Anykščių mieste. Parapijai priklauso Anykščių Švento Aleksandro Neviškio cerkvė. Gėgabrasto Švento Nikolajaus parapija - viena iš Visagino stačiatikių dekanato parapijų Gėgabrastoje. Parapijai priklauso Gėgabrasto Švento Nikolajaus cerkvė. Inturkės Dievo Motinos Užtarėjos parapija - viena iš Visagino stačiatikių dekanato parapijų Inturkėje. Parapijai priklauso Inturkės Dievo Motinos Užtarėjos cerkvė. Lebeniškių Švento Kankinio Nikandro parapija - viena iš Visagino stačiatikių dekanato parapijų Lebeniškiuose. Parapijai priklauso Lebeniškių Švento Kankinio Nikandro cerkvė. Raguvos Dievo Motinos Gimimo parapija - viena iš Visagino stačiatikių dekanato parapijų Raguvoje. Parapijai priklauso Raguvos Dievo Motinos Gimimo cerkvė. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.